Хорошая игра. Немножко не дотянули. Где-то не хватило энергии, сил. What happened after the first period? Не знаю, вышли, как-то думали, что все под контролем, но команда соперника начала более агрессивно играть, больше возможностей, больше шансов, и они реализовали моменты. How you feel in first game? Я устал, долгая пауза была, тем более перерыв в плане физической подготовки, поэтому сложно, сложно. Na, pradėjom gal ne taip, kaip planavom pradėti, išmušė šviežių minutės. Ir tokių sprendimų buvo mūsų manimų ir pirmas įvartis į mūsų vartus buvo pelnytas po nuošalės. Tai pagrindinis dalykas turbūt, kad pavyko vis tiek atsistatyti, niekas nesubirėjo. Tiesiog lipom į kalną, buvo ta pradžia turbūt sunkesnė, bet sėkmingai pradėjom lipti ir nuo antro kėlinio skaičiu, kad pradėjom dominuoti ir tas rezultatas tikrai geras to, kokio ir norėjom. A tai ką aptarėt po pirmo kėlinio, kad tai pasikeitė gerokai žaidimas ir tu baudos minučių gerokai sumažėjo? Na, sakau, ta pradžia tokia kažkaip išmušė iš vėžių šiek tiek, bet vyrai susirinko, turim savo tą veiksmų planą, žinom, kaip žaisti prieš kiekvieną komandą kitaip. Tiesiog pirmam kėlinį to nedarėm, kaip galėjom daryti, skaičiau, darėm tą 70%, gal kai turėjo ir mažiau, tai po pirmo kėlinio mačiau, kad visi persijungė ir darė tą, ką reikėjo. O Baltijos tai išvyka kažkokį teigiamą impulsą davė, nepaisant rezultato komandai, psichologiškai nežinau, kad gan gerai žaidėt prieš Latvijos. Jo, tai faktas, tai aš sakyčiau, kad mes grįžom iš to turnyro stipresnį, negu į jį nuvažiavom, tai yra labai esminis faktorius mum, pažadėjom su aukšto ir labai aukšto lygio komandomis. Komanda iš vidaus labai sustiprėjo, tokia iš jų atnešė didžiulę naudą pačiai komandai dar labiau susiklijuoti. Ir pralaimėjimų tikrai to nesureikšinu, galbūt jautėsi tiesiog nuovargis, nes prieš tai turėjom didelę pauzę, paskui žaidėm per savaitę daug rungtynių, kelionė į Estiją, ten rungtynės per dvi dienas, kelionė atgal. Tai truputį dėl šito bijojau, bet matau, kad viskas yra gerai ir rezultatų patenkinti esam. Rungtynės buvo geras, iš tikrųjų pirmą kėlinį gal truputį nesėkmingai žaidėm, bet paskui atsigynėm, tas nereikalingas pražangas atsigynėm irgi ir paskui primušėm įvarčių ir, manau, komanda patikėjo savo jėgom ir toliau jau tik į priekį. O pačiam ar jaučiasi nuovargis? Turėjot pastaruoju metu gal nemažai ir intensyvų vakarą šiandien? Na, ne, mes ruošiamės sezonui ir, ta prasme, visą vasarą ruošiamės, labai daug fizinio pasiruošimo, kiekvieną dieną čiuožiam ir esam, manau, fiziškai pakankamai gerai pasiruošę, todėl turėjom laiko palsėti ir, manau, viskas buvo gerai. O koks esminis skirtumas tarp pirmų ir antrų rungtynių su energija ir geležinių vilkų? Rezultatas skirtingas? Galbūt nereikalingi įvarčiai buvo pirmose varžybose ir komanda pasidavė tiesiog, o dabar pasisekė atsiginti ir primušėm patys golų ir pasijautė pasitikėjimą savo jėgom. Kiek pas jūs komandoje akcentuojamas agresyvumas, nes nuolatos neišvengiat baudos minučių, tai gal kažkiek persistumėt? Na, treneris kaip tik akcentuoti stengiasi, kad tų bereikalingų pražangų kuo mažiau būtų, tačiau ne visada gaunasi. Dar vyksta darbas su gynėjais, labai daug kalbama, bet kol kas dar matom, kad reikia padirbėti su to. Bet manau, kad sezono eigoj susitvarkysim. O pačiam kaip jaučiasi žaidimas su gynėjais, lyginant su praeitais sezonais? Manau, kad šiemet turim tikrai neblogą komandą, tiek gynėjai, tiek polėjai. Manau, tikrai labai geri. Treneris vam geras irgi. Tai manau, kad atmosfera komandai labai gera, visi dirba, visi stengiasi. Ir manau, esam kaip vienas kumštis. Ir manau, kad šį sezoną tikrai turėsim dar nemažai nervų sugadinti varžovą.